Laidą remia Credit 24. Kai atsitinka gyvenimas. Credit24.lt. Į svečius naujose namuose pakvietęs Dainius Matijošaitis. Atvirai apie iš tėvo perimtą verslą bei naują šeimą. Aš į pirmą pasimatymą nuvažiavau su tėvo Ferrariu. Kaip jinai reagavo? Na vis tiek atpažino tave. Blogai reagavo. Man tuoj 36 metai. Mane vis dar kai kas bando skūsti tėčiui. Ir nelengvas aktorės Kristinos Radžiukynaitės kelias į populiarumą. Dažnai nukenčia sveikata, dažnai nukenčia emocinė pusė. Sveiki! Dainius Matijošaitis kadaise buvo vadinamas auksinio jaunimo atstovu. Žinomų tėvų, sėkmingų verslininkų sūnus, niekada nestokojęs merginų dėmesio. Tačiau ar žinoma pavardė, didžiulė pagalba gyvenime, ar priešingai, įpareigojimas, ypač kai pats esi ambicingas. Keliaukime į Kauną paklausti paties Dainiaus. Kauno pakraštyje, visai šalia savo tėvo Kauno mero Visvaldo Matijošaičio, verslininkas ir lenktynininkas Dainius Matijošaitis netaip seniai pastatė namus ir savo šeimai, mylimai odontologijai Monikai Pitkauskaitei ir dviem sūnums, 2,5 nojui ir mažiau nei pusmečio Gustui. Namas tačiau tik tam, kad galėčiau turėti didelį garažą savo kolekcijai, sako Dainius, ir tik po ilgų įkalbinėjimų sutinka parodyti net 350 kvadratinių metrų garažą, kuriame stovi apie 20 automobilių ir bent pusę tiek motociklų. Tai nepagydoma liga, kurią užsikrėčiau prieš 10 metų. Apie meilę klasikiniams automobiliams, sako lenktynininkas. Pora Ferrari modelių, Aston Martin, keletas Porsche, Rolls-Royce, atrodytų, kas vakarą gali važiuoti su vis kita gražuolė pasivažinėti. Nei vienos aš nesu pirkęs brangiai, turbūt galim pasakyti, gal vieną. Tur kvailai, ten reikėjo spalvos ir to toliau, ir ten 3 metus ieško. Bet visos kitos tai yra tikrai aš jas stipriai esu pigiau negu rinkoje jas nupirkęs. Kažkas tai perkasi, kažkokius ten tauposi, kažkokiem tai būtam pajūriuose ar sodybam prie ežero. Aš viską, ką uždirbdavau, į tas geležis sukišau. Dažniausiai sakoma, kad kažkokia brangi nauja mašina, tai čia yra pati blogiausia investicija. Ai, jeigu nauja iš salono, tai yra tragedija iš karto. Tai yra visiška prabangų prabanga, tai drastiškai nuvertėja kiekvienais metais. Investicija yra jau tie, vadinkim, įvairiaus tipažo klasikiniai automobiliai. Ateitis priklauso jiems. Tokios antraštės apie žinomų ir turtingų lietuvių atžalas nekartą mirgėjo žiniasklaidoje. Tarptų ateities savininkų arba dar skambiai tariant auksinio jaunimo atstovų, ko ne visada mirgėdavo ir Dainiaus Matijošaičio pavardė. Ir regis, šiandien galime drąsiai sakyti, kad Dainius pateisino visuomenės ir šeimos jiems keliamus lūkesčius, sukūrė šeimą ir kartu su broliu stojo prie tėvų kurtos Vičiūnų grupės įmonių valdymo. Ar niekada nėra taip buvę apmaudu, kad niekada kaip ir neperspjausi tėvo, nes jis yra tiek pasiekęs, uždirbęs, žinomas, kad na, tapti dar turtingesniu, žinomesniu, nu, labai sudėtinga būtų. Aš galbūt norėčiau, kad su laiku ir praukčiau kažkokią tai išmonę ar kažkuo, bet tikrai ne kažkokiu tai žinomumu ar turtingumu, jau labiau. Tačiau tokio tikslo niekada nebuvo. Bet, na, mintis kažkoks tai sportinis, pasąmoniai giliai ir taip toliau, na, be abejo, kažkoks tai yra, kad čia reikia nenusileisti, reikia nebūti tuo ten tėvelio vaikeliu visą gyvenimą. Bet aš jau greitai senai su to susitaikęs. Man tuoj 36 metai, mane vis dar kai kas bando skūsti tėčiui, kai aš kažką blogai padarau. Nu, iš tikrųjų, tokių kvailių dar pilna, kad žmonės vis dar įsivaizduoja, kad mane gali pabarti tėtukas. Gali, bet mes jau kitokią formą baramės negu prieš 20 metų tikrai. Tačiau Dainius prisipažįsta, kad nuo pavasario, kai gimė antrasis sūnus, jis nebuvo prisėdęs už ne vienos mašinos vairo. Ir jei kas nors Dainiaus bičiuliams prieš 5 ar 10 metų būtų pasakęs, kad vakarėlių siela vadintas Dainius taip įsisuks į buitį ir vaikų priežiūrą, kad neras laiko net savo didžiausiai gyvenimo aistrai, ko gero niekas nebūtų patikėjęs. Tačiau viskas pasikeitė prieš keletą metų atsiradus Monikai. Nors garsi pavardė, man nepadėjo meilės reikaluose, sako Dainius. Kaip jinai reagavo?
Na, vis tiek atpažino tave. Oi, čia blogai reagavo. Jis sako, įdomu, su draugiam tarėsi, rai čia su tuo susitikti. Su tuo tai kokiu? Nu, tai tas ten, tas Matijošaičio sūnus turbūt, gal ten tokios turbūt diskusijos buvo. Ir labai ironiškai, iš tikrųjų, aš po šiai dieną jai prisiekinėjau ir dabar galiu sakyti, kad ten atsitiktinumas buvo, aš į pirmą pasimatymą nuvažiavau su tėvo Ferrariu. Taip, nes tą dieną ten atsimenu kažkaip tai variau į servisą ar kažkur tą mašiną ir mes ten spontaniškai susirašėm, nu tai gal susitinkam. Tai jo, gerai, nu ir tai aišku, atvažiuoja princas išlepęs su tėtuko Ferrariu, nu toks... Pradžia tai buvo labai durna. Tai gal padarė įspūdį? Atrodė, kad, nu, ne, ne. Aš tikiu, kad nepapirkau aš jo šitom nesąmonėm tokiam vaikiškom. Ir kaip pasakyti, šiaip pakankamai gražiai susibendravom, sakau, mes pradžioj. Nu. Bet pradžia jos, man atrodo, tas pirmas nusistatymas, tai buvo toks irgi per atstumą labai neįžiūrėjai į mane, nes... Nes turėjo kaip ir minėjai, jau įspūdį. Aš, ir turėjo, aš jau turėjau reputaciją pakankamai tokio palaido jaunuolio, vadinkim, mieste. Ir na, nori, nenori, bet tos kalbos klinda. Ir na, natūralu, kad jau tokio ilgalaikiui partneriui niekas į tokį nenori žiūrėti, tas, kur taškosi kažkaip tai savaitgaliais po klubus. Ne? Tai jinai be abejo tą žinojo, tų bendrų pažįstamų pas mumis aibės, na, vėlgi tas miestas nėra toks didelis. Dainius Matijošaitis ilgus metus buvo vadinamas pašėlusiu lenktynininku, o ir vakarėliai buvo neatskiriama jo gyvenimo dalis. Atrodytų, toks vaikinas nei už ką nenorėtų prisimti atsakomybę su šeima, tačiau Dainius sako priešingai. Mėgdavau, negalima slėpti, smagu būdavo, bet... Turbūt visiems kažkaip laikas ateina susitupėti. Aš turėjau galbūt tą siekiamybę susitupėti, taip liaudiškai tariant, iš senai. Tik tai turbūt nu, nebuvo su kuo, nebuvo kažkaip tai su kuo atsirasdavo tas stiprus noras. Nebuvo taip, kad čia ne man ir čia nebent ant 40. Ne, niekada nei garsiai apie tai išnekėjau, kad aš čia iki kiek galėsiu, iki tiek naktim ten šlaistysios po klubus ar kažką. Tai... Ir niekada net ir tokių minčių nebuvo. Visada norėjosi kažkaip pasakyti ir tos šeimos, ir tos ir vaikų labai aš visą laiką norėjau. Mes nesame šeima, kuri vyras uždirba pinigus, o moteris sėdi namie, sako Dainius ir patikina, kad odontologė Monika jau dirba bent 2-3 dienas per savaitę, o prižiūrėti berniukus padeda auklė. Turėjai ne vieną draugystę, bet šeimos iki tol nesukūrė. Taip pat labai įdomu, ką Monika tokio padarė. Kad, na, ta šeima atsirado. Iš viso mes labai, labai spontaniškai ekspromtus susitikę per elementarius internetus, pas draugą pamačiau jos nuotrauką, pats pristojau, susitikom, patiko. Šiaip aš ją ir buvau sakęs ir atsimenu, kad draugui labai geram po pirmo pasimatymo parašiau, sakiau, nu, jeigu su šita nesukursiu, čia po pirmo pasimatymo. Sakiau, jeigu su šita nesukursiu šeimos, tai su manim kažkas blogai. Gerai, sutapo, labai patinka man jos mąstymas į gyvenimą, patinka ir, kaip pasakyti, protinga, veikli, moteris. Daug pas mumis sutampa požiūrių klausimų, dalykų ir net nežinau iš tikrųjų, kaip čia taip gavosi, bet taip vat, kažkaip apsigyvenom po kažkiek laiko kartu. Iš tikrųjų, pradžioj tokios trinties kvailos kaip tik buvo, tai čia galbūt ir aišku, negaliu aš pasakyti, kiek čia iš jos pusės, bet iš mano pusės iš tikrųjų turbūt iš tos inercijos to tokio kažkokio gyvenimo galbūt labai sunku buvo kažkaip čia vėl jau būti sėsliam ir stabiliam. Tai pradžioj buvo tokių kvailų trinčių, kažkokių tai kvailų kivirčių, tai jų jau senokai nėra. Jeigu dabar apsižodžiuojam kažką ir ten aš ten priburbu kažko ir ar jinai ten nekalba su manim užpykus kažko, tai tas trunka dažniausiai, nežinau, valandą. Ir ten po valandos būnam pamiršę būdų. Tai... Nu, šiaip sakoma, kad maži vaikai yra pats didžiausias išbandymas porai, nes yra nemiegotos naktis ir abu suirzi pavargę ir tos buities daug. Taip, tai sakyčiau, kad pas mumis buvo tas, kur kažkaip tai vaikai sudėliojo viską į vietas. Kai vaikų nebuvo, galbūt pas mumis kažkaip irgi ten gerokai kitaip tas gyvenimas atrodė. Kai atsirado pirmas kažkaip vienaip,
Kai atsirado antras, dabar iš tikrųjų tų reikalų, taip, nu, natūraliai dvigubai daugiau. Aš taip visai skaičiau, kad aš jau vėluoju pagal grafiką turėti vaikų, bet nu, geriau yra vėluoti, negu prisidaryti jų su bet kuo. Taip aš tokio laikausi požiūrį. Tai kada vestuvės? Nespėjau pasiruošti atsakymą. Nėra dabar tokio plano. Nėra, nes iš tikrųjų dabar turbūt vaikų krikštynas, o šiaip tai aš neatsisakau savo tų žodžių, aš esu labai senai pasakęs, kad aš vesiu savo vaikų motiną. Tai taip, senamadiškai galvojant, aš čia tas blogas, kur, kaip pasakyti, prisidarom vaikų, o vis dar neveda, bailys ten ir visų kitų. Nenori įsipareigoti. Jo, ir visų kitų mane gali vadinti, dėja, nelabai mano gyvenimo tas pakeis, bet nu, aš turiu, sakau, savo kažkokį tai mini tokį planą pasąmonėje, natūralu, kad aš suprantu, kad ir Monika nenorėtų jau tą eitę visą gyvenimą likti. Bet aš galvoju, kad na, tas susirašymas ir vakarėlis giminiai ir artimiesiam, tai nėra prioritetas gyvenime. Mes gyvenam visiškai pilnavertį normalios šeimos gyvenimą. Ir aš, mano prioritetai yra aprūpinti, kad jie galėtų ir gyventi, ir aukti kartu, ir net neslėpsiu, aš dėliojosi planą, kas būtų, jeigu aš, nežinau, šiandien ar rytoj negrįžčiau namo, ir tai prasme, kaip padaryti taip, kad jie būtų saugus ten daugelį metų į priekį, ne, tai. Vardinti visas buvusias Dainiaus merginas, kai jis ant rankų nešiojo du sūnus, būtų gal kiek ir neetiška, tačiau lietuviai dar tikrai prisimena jo ir laidų vedėjos Indrės Kavaliauskaitės draugystę. Nes tu iš tikrųjų turėjai ne vieną merginą, net žinomų moterų tarp jų buvo, ar ne. Bet to šeimos nesukūrėjai ne dėl to, kad nenorėjai, bet kažkaip vat, nesusiklosti aplinkybės. Nu, tai turbūt retam jau kažkuriam tai apskritai gyvenime ten su pirmo meilėm pavyksta kažkaip tai visam gyvenimui susiklijoti, bet nu, tai galbūt čia daug ko susidėjo viskas, gal į krūvą, vadinkim taip. Tai aišku, kai tu ten taip įsijauti į tą tokį, nu, liaudiškai tariant, laisvesnį gyvenimą, tai natūralu, kad ten šiek tiek sunku ryštis, prisirišti, bet be abejo, šiaip, nu, negalėčiau jau sakyti, kad aš čia labai daug jau tų merginų turėjau, bet nu, tai natūralu, kad kažkas tai nesutapdavo, nesusiriždavo ir natūraliai pasukė skirtingais keliais. Bet dėmesio turėjai, na, tu, tavo pavardė yra žinoma, ar ne, visa šeima, kaip sakant, kaunietis žinojo, kad tu esi, nu, kaip sakant, turtingų tėvų vaikas. Duodavo tai be abejo, papildomo dėmesio. Čia būtų kvaila kažkaip tai slėpti, be abejo, nu, tikrai dažnai būdavau, ne, jeigu kažkur iš šono išgirsti, tai ne tai, kad čia Dainius Matijošaitis, čia Matijošaičio sūnus, ta prasme, tai nu, sudėtinga yra, ta prasme, turėti tą žinomą tėvą ir na, tėvai savo laiko būdų, kol mama buvo gyva, buvo, kaip pasakyti, žinoma tokia pora. Ir sudėtinga, ta prasme, nu, išsiskirti iš jų šešėlio, kur per tas lenktynės, tikrai nu, lenktynės yra toksai, oi, taip, neįsižeis mano visi kolegos, taks šiek tiek savotiškų savimilų sportas, nes na, lenktynininkas, tai nėra, kad tik tai gerai vairuot, turi mokėti, ten, turi viskas viename būti, turi mokėti ir gražiai išnekėti, ir gerai atrodyti, ir ten, kadangi tai yra brangus užsiemimas, tai visi tie logotipai, kurie ant tavęs, na, turi nešti naudą, ir toks sudėtingas ten procesas, tai natūralu, kad ir tos lenktynės davė ten savotiškų žinomumų. Kai prieš 5 metus Visvaldas Matijošaitis buvo išrinktas Kauno miesto meru, svarbiausias pareigas Vičiūnų grupėje perėmė abu jo sūnus – Šarūnas ir Dainius. Brolis tiesiogiai paskirtas vadovauti Vičiūnų grupėje, bet na, vėlgi, taip pasakyti, tos kompanijos nesivadovavo vieno asmens, tai yra na, mūsų daug, yra, jo labiau yra kiti akcininkai, yra kitų akcininkų ir atžalos, ir mes esame išsiskirstę atsakomybėm. Aš tai labai dėkingas už tai, kad pakankamai griežtai, bet teisingai buvo man. Ir jis taip savo sūnus auklėsi. Sūnus žino, kad pas tėtį yra pilnas garažas mašinyčių. Reiškia, jisai pradėjęs eiti į mokyklą, nu, norės, nenorės, jis vaikas mažas, jisai pasigirs draugam. Ir man
nežinau, aš iki šiol to tokio recepto, kaip padaryti, kad vaikai neišsiskirtų iš savo bendraklasių, iš savo visų draugų, kad neišsišoktų, kad neišsidirbinėtų su pinigais. Bet tikslą tokį turiu, kad ta prasme, pinigus jie turės vertinti, kad jie tikrai turės labai limituotą jų kiekį, kad bus motivuojami juos užsidirbti. Šiaip sako, trečia karta yra pati blogiausia, ne? Sako, kad tie, kur viską ištaško, tai, nu, tai mums su broliu va, didžiausias iššūkis yra. Saugumo jausmas yra tikrai stipresnis, kai tu turi kažkokį tai gerai stovinčius tėvus už nugaros, tai galbūt tu gali kažkiek ir drąsiau ten kažką pradėti savo ir panašiai. Paklaustas, ar buvo susidūrę su gero gyvenimo ieškotojomis, kurioms garsi pavardė ir turtai buvo svarbesni nei patys santykiai, Dainius sako norintis apginti moteris. Aš skaitau, kad apskritai visi žmonės mes esam geresnio gyvenimo ieškotojai. Aš niekada nei kaltinau, nei ten kažkuriai sakiau, vat jauta, tai aš matau čia. Vatkių tik tai nori ir žaisliukų ir cackų iš manęs. Čia jai tik tai jinai tik dėl to ir su manim bendrauja. Tai aš skaitau, kad yra žmogiška norėti ir siekti to geresnio gyvenimo, gerai gyventi. Ir natūralu, kad kažkoks tai, sakykime, ten geriau finansiškai stovintis, nu, bent jau kaip įsivaizduoja visi, nes įsivaizduoja tikrai visi gerokai geriau negu realybė yra, bet tikrai. Tebūnė, taip, tas ir lieka, bet natūralu, kad ta prasme, tu jau tarsme, jaučia didesnį potraukį tokiam, bet negu kažkuriam, kuris galbūt kažką kažkada susikurs, o galbūt ir ne. Tai, bet aš niekada taip, nu, piktai kažkaip ar kažkaip blogai į tai nežiūriu. Be abejo, jau kai 20 metę mergaitė, na, 80 metį dėdų kavos judantį prisikinėja meiliai, na, turbūt keistai atrodo. Aš pakankamai gerai moku skaityti žmonės, nu, taip galvoju. Kartais apsigauno, aišku, irgi lygiai taip pat kaip visi. Tai yra pakankamai, tokių, pasakyti, kaip tik tokių niurių ir nesėkmingų žmonių, turbūt didžiausias susipolimas, kad jeigu jau moteris susidėjo su kažkokiu tai ten turtingesniu ar žinomesniu vyru, tai viskas jau ta goldigerė liaudiškai, tariant, ne, amerikoniškai. Tai ne, nu, aš tikrai būdamas moterim tikrai mėliau žiūrėčiau į vyrą, kuris daug turi, o ne į tą, kuris tik daug žada. Na, nu, tai natūralu, ta prasme, čia yra visiškai paprasta žmogiška savybė, tai yra saugumo jausmas, tai natūralu, jeigu vyras turi jau namus, tai gal jisai geresnis negu tas, kuris nieko neturi ir nebūtinai jų turės. Besidžiaugdamas šeimyninę laimę, Dainius labiausiai apgailestauja, kad mažylių nebepamatė prieš 7 metus mirusi jo mama Irena Matijošaitienė. Ar tu dažnai ją prisimeni? Jo, dažnokai. Jo, dažnokai. Iš tikrųjų, ypač su amžium tas artumas kažkaip tai yra atsiradęs. Mama būdavo tas toksai, kaip pasakyti, žmogus aplink, kurį vat, mes visi trys namų ožiai, kaip aš sakau, buvom ratu apsisukę. Ir natūralu, kad jis buvo toks pagrindinis jungiantis darinys mumis visus. Tai, kaip pasakyti, daug metų atgal pažiūri, kaip mes tuo metu sutardavom, kaip mes dabar sutariam, tai yra dalykų, vat, būtent, kur labai gailiuosi, kad nėra šiai dienai mamos. Ne? Tai gaunasi, kad ir kažkaip tai pakankamai daug pagalvoju. Aš žinau, kad man, pavyzdžiui, labai gaila, kad jinai šitų vat anūkų nėra mačius niekada. Dainius prisimena, kad mamai mirus, itin sunku buvo jo tėvui. Todėl Dainius net pusmetį gyveno kartu su juo. Tačiau atvirai išsikalbėti ir pasiguosti tėvui jam niekada nebuvo įprasta. Pasišnekat su tėvu? Kaip pasakyti, su tėvu visą gyvenimą pas mumis, na, kitokią formą tie santykiai būdavo. Vat jeigu sakau, jeigu mama būdavo ta, kuri ten galėdavai visus tokiais paprastais gyvenimiškais klausimais, tai su tėvu pas mumis taip nėra. Pas mumis su tėvu pagrindinės temos dėja, bet aplink darbas sukasi. Dalykiškos. Jo, ir tas šiek tiek tai erzina šiek tiek galbūt šiai dienai, nes mes taip iš tikrųjų pas mumis apmažėja ir apie ką kalbėta par tau, kad kaip sekasi darbe. Ir tai pasikeitus yra savotiškai ta forma. Bet niekada nebuvo mano tėtis ten tas jau, kur
nu, sunau, išsipasako, kaip tau ten sekasi. Niekada taip nebuvo ir ten kažkokias tai nuoskaudas visą laiką turbūt mamai išsipasakodavom tyliai. Tai jums prireikė kelių metų, na, grįžti tą normalų gyvenimą po mamos mirties. Sakyčiau, kad jo. Kažkada tai durnas būdamas ir paskambinau, ta prasme. Nu, nors mes patys paprašėm tą telefoną ir ištrinti, bet nu, surenki ten, susivoki, ką padarėjai, apsišaroji lygioje vietoje. O šiandien Dainius džiaugiasi, kad tėvas puoselėja gražius santykius su kolege Loreta, kurią Dainius pažįsta net nuo vaikystės. Jis visą gyvenimą dirbo ir tikrai aš pažinojau ir darbiniai grinai ir santykių buvo ir panašiai. Aš net suprantu ten, kuriuo metu pas tėtį atsirado ten tos stipresnės simpatijos, nes jis irgi taip iš tikrųjų mėtėsi šiek tiek gyvenime ten praėjus ten turbūt tiem 3, 4, 5 metam po mamos mirties. Bet nereikėjo to pristatinėti, mes jau, taip kaip pasakyti, nu, nemažai mes vaikai, mes pradėjom matyti, kur čia viskas linksta, kad čia kažkaip daugiau laiko leidžia kartu į renginius kažkokius vaikšto, tai nu, nevaikšto tėtis ten su bendradarbėm ar kažko šiaip savo į kažkur. Tai ten tokių jokių atskirų pas mumis pristatymų ir ten vaikai. Prie vakarienės stalo. Čia vat jau mano nauja dama, tai ne. Kristina Radžiukynaitė Kaira yra puikus pavyzdys to, kiek daug žmogus gali padaryti dėl savo svajonės. Aktorė šiandien atvirai apie tai, kokią kainą šiuolaikinį jaunosios kartos scenos žmonės turi sumokėti vien už tai, kad būtų pastebėti. Aktorė Kristina Radžiukynaitė, scenoje dar prisistatanti Kairos slapyvardžiu, lietuviams geriausiai pažįstama iš televizijos ekranų. Kristina pastaraisiais metais itin išgarsėjo televizijos seriale Monikai reikia meilės, suvaidinusi vieną pagrindinių vaidmenų – lengva būdė Silva, o pastaraisiais mėnesiais sukosi ant parketo šokių projekte. 28-erių Kristina džiaugiasi, kad jai pavyko išgarsėti atsitiktinumo dėka, nes nemažai jos bendrakursių, jaunosios kartos aktorių yra priversti dirbti kitus darbus, kad pragyventų. Tačiau Kaira šiandien neslepia, kad dėl gero rezultato scenoje tenka dirbti daug ir savo kelyje jį neišvengia valgymo sutrikimų, sunkių migrenos priepolių, panikos ir nerimo atakų, bei nekartą buvo pravėrusi psichologo kabineto duris. Bet jūs tokia maksimalistė, ar ne? Jo. Nu, ta prasme, jau varot iš savęs maksimumą. Nu, čia yra ir mano, sakyčiau, ir stiprybė, bet ir silpnybė to pačiu, nes tas maksimalizmas man labai padeda scenoje, labai padeda įvairiuose konkursuose, vat, projektuose. Aš esu Ksena, aš esu karys, kuris niekada nepasiduoda, kuris reikalauja maksimaliai iš savęs, bet dažnai nukenčia sveikata, dažnai nukenčia emocinė pusė, nes aš atiduodu labai daug savęs, aš atiduodu visą save, kai kažką darau ar ne. Tai jo, nu, po to visokių problemų gali atsirasti ir tas pats nuovargis, ir svorio pokyčiai, ar ne, krenta, ir apetito, ir miego sutrikimai. Kristina, tikėdamasi būti pastebėta kaip aktorė ir atlikėja, neatsisakydavo dalyvauti jokiose televizijos projektuose. Jos patirčių sąraše – Lietuvos balsas, X-faktorius, chorų karai, Lietuvos talentai, Kaira taip pat tapo muzikinės kaukės nugalėtoja. O dabar žiūrovus džiugina dar ir šokių projekte Šok su žvaigžde. Dalyvavau projektuose tikėdamasi sulaukti pasiūlymų iš prodiuserių. Bet ne visada taip nutikdavo, sako Kristina. Kiek padėjo televizija jums išgarsėti? Tai televizija realiai ir padėjo išgarsėti, turbūt be televizijos būtų buvę ir, nu, gal ir įmanoma, bet sudėtinga. Aš joje visiškai netyčia atsidūriau. Pirmas projektas buvo Lietuvos talentai. Man buvo 16. Aš manau, kad tai buvo labai per anksti dabar, bet yra kaip yra ir priimu savo praeitį tokią, kokia yra, reiškia, taip turėjo būti. Bet jeigu leisčiau savo vaikus, tai neleisčiau taip anksti, manau. Arba bent jau bandyčiau atkalbėti. O kodėl? O todėl, kad nemaščiau dar savo galvele. Todėl, kad labai lengva mane buvo pastumti į vieną, į kitą pusę ir buvo labai sunku atrasti savo identitetą ir suprasti, kas aš esu. Ir todėl, kad labai jautriai viską reaguodavau. Todėl, kad buvau paauglė. Ir tas kiekvienas žodis, kažkoks kritika, jinai labai labai skaudė būdavo tada. Todėl, kad labai pavojinga yra, nes anksti gavęs šlovės skonį, labai labai lengva susirgti ir žvaigždės lygą, ar ne, žvaigždžių lygą. Tai buvo tas etapas.
kada buvo, visai ne? Niekas nežinojo manęs, aš jaučiausi didžiausią žvaigždė. Ir dabar galvodavau, nu man čia visi žino turbūt, kad aš dalyvauju ten. Leisdavau daryti iš manęs, ką tik norėdavo prodiuseriai. Ten, pavyzdžiui, kaip nors seksualiai labai aprengdavo, kas visiškai nėra mano stilius ten, nežinau, išsidėti ten kažkokias, tai suspausti ten iškirptas ar ten aptemti užpakalį. Nu, tiesiog ne mano skoniai tokie dalykai. O tada leisdavau, nes man atrodydavo, kad nu, tai jeigu nori būti žvaigždė, taigi nu, turi klausyti. Turbūt pasiryžus viskam. Taip, taip. Nu, bet aš iš tikrųjų labai labai norėjau būti ant scenos, tai tikrai dariau viską, ką galėjau visą laiką ir dabar darau. Tik tai gal jau kitom priemonėm truputėlį. Aktoriai mūsų šalyje išties jaučia konkurenciją. Rinka maža, tad jauniems aktoriams išgarsėti sudėtinga ir pasiseka tik geriausiems. Muzikinio teatro specialybę baigusi Kristina prisipažįsta, taip pat tik atsitiktinumo dėka prieš keletą metų gavusi vieną pagrindinių vaidmenų Klaipėdos muzikinėme teatre, o atradusi save teatre, vėliau gavo vaidmenį ir televizijos seriale. Televizijos projektai yra kritikuojami dėl to, kad jie labai greitai pakelia jauno žmogų žvaigždes, taip, leidžia patikėti to išskirtinumu, bet projektas baigėsi, taip, ir jis tampa niekam nebereikalingas. Taip, nu, patyrėt savo kailių tom, kad tai yra aišku, aišku, net ne vieną kartą. Tas ne irgi yra gera mokykla, bet pats pirmas, atsimenu, kada iškritau ir kada man ten žadėjo, kad aš būsiu žvaigždė ir taip toliau, ir kada buvo visiškas štilis, nieko nebuvo. Nu jo, ašarų buvo daug išverkta labai, labai buvo sunku patikėti, kad vis dėlto nieko nebus, o man tiek daug žadėjo visko. Ir tada tu nusivili ir pradedi nebetikėti, ir tai irgi labai prisideda prie pasitikėjimo savim, nes tau visą laiką atrodo, kad su tavim kažkas negerai. Ar ne? Pirmiausia, aš tai visada kaltinu save. Kažkas su manim negerai, jeigu manęs nepaėmė. Apie tą grožį, nu, jo, tai čia apskritai, jeigu tu esi senos žmogus, tai dažniausiai tau, nu, turbūt normalu, kad rūpi, ką galvoja kiti. Nu, tu nedarai visko tik savo, tu kuri ir vaidini kitiems. Tai ta nori, nenori nuomonė kitų žmonių, tau kažką tai reiškia, tikrai reiškia. Ir kartais kažkas tai ir skaudina kažkokie žodžiai ar komentarai, tai be abejo. Nors dabar žiūrint į itin liekną aktorę sunku patikėti, tačiau Kristina patikina, vaikystėje ir paauglystėje buvusi gerokai stambesnė. Ir dėl to labai daug išgyveno. Būdavo tikrai nemažai patyčių ir visokių prasivardžiavimų ir galų gale fizinio netgi smurto. Tai tikrai neatsimenu iš gerosios pusės savo pradinių klasių. Bet įstrigo jums tie žodžiai, ten stora karvė, kaip jūs pavadindavo? Įstrigo ir ilgą laiką persekiojo ir turbūt padarė kažkokią įtaką ir tame, kad aš turėjau valgymo sutrikimų, tiesiog laikiausi dietų. Visų iš eilės? Įvairiai, nu taip, nu šiaip dažniausiai tiesiog mažai valgydavau arba nevalgydavau kartais iš viso. Tai. Visą dieną? Nu, obolį kokį per dieną. Bet kaip mama reagavo, na, tėvai jūs tiek matė ir kad svoris dramatiškai. Jo, nu, tai čia šitoje vietoje mano mama ir buvo, ta mano gelbėtoja, mano angelas sargas. Bet tiesa, kad paaugliai sugeba gana ilgą laiką nuo tėvų nuslėpti, tai, ne, aišku, kad nevalgo. Tai aš apskritai buvau tobula melagė, aš tai jau tada turėjau aktorinių gabumų, jau meluoti tai tikrai mokėdavau tėvam. Suvalgiau, o iš tikrųjų tualetą išmestavau maistą ir nuleistavau. Bet kilo kažkokia grėsmė sveikatai. Na, žmonėm, žinot, sunku suprasti, kur yra tas valgymo sutrikimas, o kur yra tiesiog eilinė dieta. Nu, aišku, kad dabar yra kažkokie atsiliepimai į sveikatai. Aš manau, kad tai yra labai susiję, galų gale ten koks nors refliuksas ar rūgštingumas aukštas, problemos su virškinimu. Tai aš tikrai pati prisidariau šitų problemų ir su širdim turiu šiek tiek problemų, tai manau, tai irgi gali būti susiję kažkiek su tuo, kad aš palindavau save. Tai va, nu tai čia tokia, nu kaip ir dalinuosi šitą patirtim, nes gal kažkam bus vat, pamoka, gal kažkas pagalvos, ar tikrai nori ateityje turėti problemų. Viskas turi pasekmes. Tai va, tai jaučiu šiokias tokias pasekmes. Tik tai sakau, toks juokingas dalykas, kad visą tą, reiškia, paauglystę aš buvau toks putlesnis vaikas, o po to suaugau, nebenorėjau jau kūsti, man labai patiko mano kūnas, aš svėriau apie 66, tikrai pakankamai normaliai, turėjau ir didelę krūtinę, ir didelį užpakaliuką, ir tu buvau tokia skani. O tas svoris paėmė tada man ir nukrito, per kelis mėnesius 15 kg, tiesiog paėmė ir nukrito. Daug stresavau, statėm spektaklį,
Ir nukrito ir liko tas svoris toks, o aš net nesikūdinau žodžiu. Tai va, tokia likimo ironija, kad labai norėjau, o kai nebenorėjau, pats nukrito ir dabar esu visą laiką, nu kaip pasakyti, tikrai vienodo svorio daugiau mažiau. Bet nebūna dabar kokio nors repliko ar iš tėvų, tu turbūt vėl nevalgai, nu kaip tokia lekna? Dieve, taip prasme, mano šiaip mama yra tokia super mamytė visą gyvenimą ir močiutė mano tokia pati, tai aš tiesiog jau nebežinau, ką su jom daryti, jos man miegoti neduoda, ir vėl nevalgai, dar su ką valgiai šiandien, ar valgiai šiandien. O kaip sakėt, vat skaičiau, kad valgymo sutrikimai kaip alkoholizmas visam gyvenimui? Nu, aš kažkaip galvoju, kad... kad vis tiek truputėlį lieka kirminėlis tas galvoja. Aš manau, kad net ir tas stresavimas ir nevalgymas yra kažkuo susijęs. Tai... Tiesiog negali valgyti, kai yra didelis stresas. Nes nu, aš prisimenu va, tą jausmą, kai aš turėjau problemų paauglystėj, tai man patikdavo alkio jausmas. Ir kartais būna, kad ir dabar aplanko tas, kai esi labai alkanas, bet daug dirbi ir varai, iš to yra kažkoks malonumas netgi. Bet sakoma, kad valgymo sutrikimai yra tokių maksimališčių mergaičių lyga, ar ne? Taip. Tų perfekcioniščių mergaičių lyga, gal sakykime, ar ne? Valgymo sutrikimai, kur... Kai labai nori būti tobula. Taip, kad tobula visose srityse, ar ne? Tai sveiki, čia aš. Jo, visą laiką, kad ir ką aš bedaryčiau ir dabar, čia yra, sakau, mano toks tarakonas galvoj. Net jeigu aš gaunu ten maksimumą balų, ten aš nežinau, nu bet kokį konkursą, bet ką įmam, vis tiek aš jau, jeigu aš padarau vieną klaidą kažkokią, nu aš negaliu savo atleisti, žiūrėjau, čia yra šakis. Vieną dieną tu gali švytėti scenoje, o kitą išgyventi tokį panikos priepolį, jog atrodo mirsi. Apie savo gyvenimą pasakoja Kristina. Aš nežinau, kada pirmą kartą buvo, bet tikrai prieš keletą metų. Tai yra dar skirtumas, yra panikos atakos ir nerimo, man atrodo. Nu, bent jau aš taip juos atskiriu, nes panikos ataka man buvo tik vieną kartą. Tai aš tos patirties nebenorėčiau gyvenime. O nerimo priepuoliai, tai nemoku net apibūdinto jausmo. Tiesiog atrodo, kad numirsi tuoj. Toks labai labai negeras jausmas viduj apima. Labai labai užkyla kvepavimas, pasidaro sunku įkvėpti, žiauri greitai kala širdis ir tokia paranojos jausmas, kad kažkas dabar įvyks labai labai negera. Bet ar būna kažkokia priežastis? Ne. Nu, aš bent jau neatsakiau, galbūt tai yra išsekimas nuovargis su to susijęs irgi, kada labai daug prisistresuoji dėl kažko ir po to vėliau gali tas dalykas užpulti. Nemiga irgi labai desideta, jeigu nu, tai esi nemiegojęs ilgiau. Bet šiaip tai konkrečiai dėl ko neįsivaizduoju ir užklumpa netikėtai ir tai yra toks keistas jausmas, kada tu negali nieko daryti realiai, nei tu gali atsipalaiduoti ir palsėti, užmigti, neišeina, nes tu galvoji tik apie tai, nei tu gali dirbti kažką, žodžiu, susikoncentruoti yra neįmanoma, tu esi susikoncentravęs tik į tą pojūtį. Tai aš kažkaip labai labai daug ir visokių podcastų žiūrėjau ir klausiau ir skaičiau apie juos ir galvojau, kaip čia su jais kovoti. Man visai padėjo, man atrodo, ir Beata Tiškevič yra sakiusi, kad sakyti sau, kad gerai, duok man dar. Tai man iš tikrųjų šitas metodas visai suveikia, kad aš nesipriešinu tam, lygiai taip pat kaip taip išmokau su migreno kovoti, kad aš anksčiau būdavo, jeigu man prasta migrena, man tokie skausmai, kad aš tiesiog guliu lovui, verkiu ir draskausi, maluosi visaip, taip prasme, kol pavargstu jau verkti, tai aš po to išmokau nebesipriešinti, ir tiesiog atsigult ir iškentėt, priimti tą skausmą, išgyventi jį ir suvokt, kad jis tuoj vat praeis. Tai panašiai stengiuosi tvarkytis ir su tais nerimo priepuoliais. O panikos ataka buvo vieną kartą ir nu, yra nu, dar stipresnis. Tiesiog, kad žmonės net greitai kviečia? Nu, tada jau mažai trūko, iš tikrųjų, tada jau buvo tikrai labai labai, buvau išsigandusi, nes nesupranti, kas su tavo kūnu darosi ir su tavo galva. O yra buvo kokioje nors, nežinau, viešoje vietoje ir kažkur? Yra buvo repeticijoje. Ir tai buvo pirmas kartas, kada man tai įvyko. Vat būtent dėl to aš labai ir išsigandau. Ir po to jau laukdavau, kada man vėl bus, bet daugiau viešoje vietoje nebuvo prasidėję. Tai žodžiu, o gal ir buvo dabar, galvoju, nežinau. Bet tada repeticijoje aš tiesiog sėdėjau ir supratau, kad kažkas vyksta labai negerai, kodėl. Kodėl man tai, nu žodžiu, labai keistas jausmas ir neturėjau kur dėtis, tai tiesiog kankinausi ten kokią gerą valandą pusantros, kol po to išvažiavau namo. Nesakėt kolegom? Kažkaip bijojau, nes nesupratau, kas čia man darosi. Nu, aš kažkaip tai mėgėjau tokia pasilikti savo kartais tokius dalykus, neapkraut kitų.
Bet dabar jau, jeigu tai būtų, tai tikrai pasakyčiau, nes žinau, kas tai yra ir žinau, kad aš susitvarkysiu, tai duokit man valandą ir aš atsigausiu. Aš dar niekada nevaidinau geros mergaitės, nors gyvenime būtent tokia ir esu, sako Kristina. O mano vaidmenis – tai barakudos, striptizo šokėjos ir moteris, kurios elgiasi taip, kaip aš niekada savo gyvenime neleisčiau. Bet tame ir yra aktorystės žavesys. O jūs apskritai sakėt, kad daug metų sunku buvo patikėti, kad jūs esat graži? Jo. Nu, nes jeigu tau pastoviai kartotų, kad tu durnas, tai tu tuo ir patikėtum, ar ne? Tai kai vaikystėje aš buvau daug kartų girdėjus, kokia aš tarą šiknę karvę ir taip toliau, tai aš tuo irgi patikėjau. Ir po to buvo sunku patikėti, kai kiti sakydavo, kokia tu graži. Ir tu sakai, eik tu. Ir aš ir dabar dar būna taip kartais sureaguoju, bet po to pagalvoju, kad blema, šiaip tai ačiū, nes šiaip tai tikrai visai jaučiuosi taip. O anksčiau taip nebūdavo, anksčiau tikrai labai labai lygindavausi su kitais ir jo. Po truputėlį atrandu meilę savo, tikrai labai dėl to esu laiminga. Kristina patikina niekada nedvėjojusi, ką veikti gyvenime. Ji dainuoja nuo 6, tad visada save įsivaizdavo tik scenoje. O esate tėvam dėkinga, kad vat, nuo anksti pamatė talentą, leido, samdė mokytojus ar ne, solo? Be galo, mano tėvai tikrai niekada nesigyrė dideliais pinigais ar kaž... Nu, mes tikrai labai paprastai gyvenom ir aš tikrai labai dėkinga už tai, kad jie investuodavo tiek, kiek galėdavo, bet tikrai viską darė, ką galėjo, kad ir sukneles pirkdavo konkursams ir vežiodavo visur. Aišku, kad tėvai pergyvendavo ir pergyvena ir dabar dar ją. Nu, tai yra normalu, kad tai yra tikrai specialybė, kur yra visiškai nenuspėjama, ypatingai iš finansinės pusės, vat, koks nors karantinas atsitinka ar ne, ir vat, nežinai, ką daryti ir visaip gali būti. Bet pats principas, kad jie manim tikėjo, nu tai dėl to aš tą toliau ir tiesiu, nes yra tas tikėjimas ir jis yra likęs ir kas tu vienasgi laukia ne karys, kažkas turi tavim tikėti, tave inspiruoti, kad tu siektum savo tikslo. Ar buvo na, ir pradžioj, ir aktorystės, ir dainavimo, ir dabar per tą pandemiją toks laikas, kai reikėjo skambinti tėvam ir nežinau, paprašyti 100 eurų? Pandemijos metu gal ne taip, nes vis tiek buvau pasitaupius ir kažkaip tai nelabai leidau tuos pinigus, nu, nebuvo kur leisti. Bet šiaip gyvenime tikrai yra buvęs ne vienas kartas, kada reikėjo pagalbos, ten ir močiutė padėjo, ir tėvai, ir nu, aišku, ir tikrai net nebijoju, kad gali taip dar atsitikti gyvenime. Kaip atrodo aktorės gyvenimas, jums reikia taupyti, skaičiuoti, žiūrėti kainas, daug ko savo neleisti, nes mes aktorės tai matom švytinčias scenos gražiausiam suknelėm. Šiaip, jo, reikia tikrai labai labai kontroliuoti savo pinigus, nes tai yra tokia nenuspėjama specialybė, kada, pavyzdžiui, vieną mėnesį tu gali labai gerai uždirbti, nes turi projektų, spektaklių ir panašiai, o kitą mėnesį tu gali išvis neturėti nei vieno, nei koncerto, nei spektaklio ir tu turi gyventi iš tų santaupų, ką tu užsidirbai praeitą mėnesį. Kas lieta karantiną, tai pogi labai labai, nu, pasijauti. Tai visko neteko. Nieko nebuvo. Tiesiog nebuvo visiškai nieko. Aš iš vis, man pakilo temperatūra, aš atsimenu karantino pradžioje, todėl aš turėjau išeiti ir iš serialo. Nu, nusprendžiau pasaugot visus kitus ir nei seriale nevaidinau, koncertai visi buvo atšaukti. Kokia veikla atneša didžiausias pajamas? Na, pastaruoju metu, spektakliai, koncertai. Aš manau, kad darbai televizijoje. Taip galiu įvardinti, kad tai dažniausiai yra didesnės pajamos, o jeigu yra pakankamai koncertų, tai irgi galima labai gerai gyventi. Apie asmeninį gyvenimą aktorė kalba nenoriai. 28-erių Kristina neseniai išsiskyrė su ilgamečiu draugu, todėl dabar mėgaujasi vienatvę ir į pasimatymus vaikščioti neskuba. Tai dabar šeimos kurti neskubėsite. Aš labai noriu vaikų, aš labai labai myliu vaikus, bet aš labai noriu jų santarviai, ramybei ir gražioje aplinkoj, malonioj, su žmogum, kuris sugebėtų tokią aplinką sukurti kartu su manim. Tai kai tai bus, tada aš tikrai būsiu pasiruošęs gimdyti vaikus, o kol kas tai ne. Labai svarbu yra, kad antra pusė suprastų specialybę. Čia yra turbūt pagrindinis dalykas. Tai, kad jis nepavydėtų, kad atskirtų, kur yra realybė, kur yra vaidmuo, pavyzdžiui, kur yra scena. Šiandien
šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėt, o nauja laida ir nauji herojai lygiai po savaitės. Iki. Laidą remia Credit 24. Kai atsitinka gyvenimas. Credit24.lt